Taip, visų pirma, visus krepšinio mėgėjus su naujais metais. Norėjom, kad būtų ir mums nauji metai, kad pergalė ateitų. Neteina pergalės reikia iškovoti. Kai kuo patenkintas, vis tiek nenuleido rankų kovėse, bet pradžia buvo tikrai tokia nekovinga, net taip turim išeiti, norint iškovoti pergalę. Namuose žaidžiant kažkaip buvo nelabai smagu. Tai galbūt akcentavomės, kad labai lengvai leidom tų lengvų taškų daug pelnyti Panevėžygį, nesenai žaidėm prieš 2 savaites. Tai galvojom sustabdyti, sutvarkyti tokį grinybą, greitas puolimas, kad jiems negalėtų jie užpulti. Šitas dalykas neblogai pavyko, bet labai nesmagu, kad iš pokrepšio mums pokrepšių darė, ką norėjo. Tiek Sajus, tiek Šakėčius. Tai vėl reikia spręsti kitas problemas. Čia toks gyvenimas. Niekas nestovi vietoje, niekas nesikartoja. Reikia ieškoti kelių. Galbūt tas rungtynių startas toks nesusiklostė sėkmingai dėl viso to švenčių, naujųjų metų maratono žaidėjai gal? Aš jau esu sakęs čia ne tik, kad gindamas, ar dar stengiuos būti objektyvus. Man atrodo, dabar neturi įtako šventės. Nėra dabar tokių žaidėjų arba žaidėjai, kad būtų tokie neatsakingi, kad ten švestų, negalvotų. Mes turėjom treniruotis ir 31 ir 1. Nemanau, kad čia kažkokia galėjo turėti įtaką. Gal prisivalgė per daug. Vis tik šventės, tortų daug. Eimantas Stankevičius šiandienas sulaukė žaidimo minučių ir panašu, kad jisai neblogai. Susitrojo 2-3 taškai. Nu, niekam, aišku, mes nesakėm prieš varžybas, bet Evalda Šaulys turėjo šiek tiek problemų, tai mes senai laukėm jo. Eimantas irgi sirgo čia ne visa pilna jėga, bet jis vaikinas yra pataikantis. Aš tikiuosi iš jo ateiti gero žaidimo, taip kad čia manęs jis nenustebino. Aš treniruotėse matau, jisai žaidžia visai neblogai. Ketvirto kėlinio metu Dešilcas bandė būti visiškas herojus, vienas metimas po kito, bet tokio sąjungininko, kuris prisijungtų, trūko. Šitas dalykas nėra blogas, sakysim, bet jis yra naujas ir to labiau mūsų komandai, kur vienas žmogus gali daryti, ką nori. Niekas taip jam nesakė, ką daryti, bet aš esu akcentavęs, kad mums blogai komandai tai, kuri neturi lyderio, kuris sunkiu metu gali imtis iniciatyvos. Na tai šypsosi vis, tai sakau, tai ar burtus trauksit, ar kaip, ar išsirinksit, ar kuris galim, taip jokais. Tai jis iš tikrųjų taip nebijo, jis yra toks komunikabilus žmogus, aš galiu. Tai negaliu aš jį ten teikti kažką, jis stengiasi daryti, kiek gali, bet aš iš jo norėčiau daugiau organizacijos žaidimo, ne tik, kad jis imtųsi vien ant savęs, bet tai nes kiti mačiau, kad sustojo ir nelabai žino, ką daryti. Po kelių dienų vėl laukia rungtynės namuose, vėliau dar vienas mačas namų tvirtovėje. Kas bus svarbiausia, galbūt ten? Mums svarbu visas rungtynės, kokios tik beateis, mums svarbu laimėti. Todėl, kad kažkaip nenori skūstis nieko, bet labai nenormalu. Mes nežaidžiam mėnesį ir daugiau namuose, mes turim 2 savaitės laisvas, dabar žaidžiam per 10 dienų 3 rungtynės. Čia nesakau, kad kažkokie dideli krūviai, bet labai sunku žaidėjus morališkai, psichologiškai prikelt. Jie ir stengiasi, ir rodos daug dirba, o dabar laimėsim, ateina varžybos. O šiandien pradžioje buvo tokia susikaustė. Šiaip nenormalus ritmas tas. Nežaidėmės namuose, mes vis išvykstam ir to tokio, kaip aš sakau, žaidimo skonio norisi pajusti kažkur. Žaidėjai čia laimėjai, čia pralaimėjai, čia dar kažkaip dabar taip. Visi supranta, kad daugiau pralaimėjom iš eilės ir reikia laimėti, tai jie žmonės, jos irgi veikia psichologija, jiems sunku parodyti tai, ką jie iš tikrųjų galėtų. Man toks nepatinka tas toksai ritmas. Aš esu žaidėjų pusėje, aš turiu jos užstoti, aš turiu jos gerbti, jie kovoja, jie dirba, aš nesiskundžiu, bet tai ir to meistriškumo trūkumas ir dar psichologiškai norisi žmonės, kad netaip nenusmuktų, nenusėstų. Taip. Yra kaip yra. Galbūt dėl Antano Udro, kokia jo situacija, kada jau galima jo sulaukti grįžus ant aikštą? Manau, kad šią savaitę sulauksim. Laukiam, aišku, šiandien matėt, Kimas ne viską galėjo padaryti, ten Šakėčius pajuto savo jėgą. Antanas mums reikalingas,
Visus žaidėjus gerbiu, visų noriu indėlio. Vat aš mačiau per treniruotės, kad Stankevičius ten taip atrodo ir aš nebijau jo leisti. Taip atsirastų kas nors panašaus, jeigu nėra Antano, kas nors ateitų, bet neturime mes dabar didesnių žmonių, kurie galėtų pagelbėti. Žaidėm prieš tai rungtynėse, matėt, kad žaidėm abiem, Roku ir Benu. Viskas iškart nesigauna. Išmokysim gal kada. So, coach, congratulations with the victory. What are your thoughts about this match against Cholet? First of all, happy new year to all basketball Lithuanian fans. For us, important that we open new year with the victory. And we knew it. We played against Cholet 10 days ago, and we knew what kind of game expect us. So, and we start very well. You want to translate or? Visų pirma, sveikinu visus naujaisiais metais. Svarbu, kad juos pradėjome pergalingai. Taip pat žaidėme prieš 10 minučių šiuliais ir žinojome, ko tikėtis iš šių rungtynių. We start very well and at one moment Šolė changed defense. They start to play zone. We stop sharing the ball and we have a lot of troubles in the beginning of second quarter. We didn't score 5 minutes. But second half we found a way how to win and in LKL every victory on a way is very important. Pradėjo rungtynės gerai, tačiau vėliau Šiauliai pakeitė gynybos sistemą ir sugrįžo rungtynės, bet tačiau antroje rungtynių pusėje suradome ir savo žaidimą ir todėl labai svarbu pasiekti pergalę. In general, do you think you guys executed the game plan today? Like I said, the most important thing today is win. And it's going to be a lot of games like this. We didn't stop some things what we said before the game. Stop penetration from Hardy and the Shields. Make help on curl for Šiaulis, offensive rebound from Gustis and Gridzunas, but at the end today we did more good things than bad things. And important victory. Klausimas buvo, ar įvykdytas rungtynių planas. Tenis pasakė, kad svarbiausia, aišku, buvo laimėti, tai buvo daug tokių dalykų, kurių nepavyko įgyvendyti, tai pavyzdžiui, nepavyko sustabdyti Dešilco prasivežimų Šaulio sustabdyti, taip pat apsiginti nuo gerai kovoti dėl kamuolių Griciūno ir Gušio, tačiau kaip treneris pastebėjo, kad šiandien svarbiausia buvo laimėti.